Lietuvos žmonės, aš geriausia Lietuvos gaspadinė, Bobertas. Ir šiandien mano Boberto receptoriai. Matysite, kaip aš gaminsiu neįtikėtiną patiekalą. Tai suvalgysit, prašykna išlys. Štai ten, šiandien galite savo senelių, savo šiandien, štai šiuo puikiu patahenokit, patahenokit. Čia aš pats gaminiau, čia yra makaronas. Labai skilus makaronas. Čia yra vištatų. Kepsa ir virta. Šiksta, blė. Šiandien jį patiekalą pagatės labai geras. O matų kečupas. Hei, iš tikrųjų labai yra mylimas, nes mano šeima jis dar nebirdavo, kai dar gyva būdavo. Dabar aš esu vienas, tai už didelių pinigų, bet Baltijos televizijos transliuodavo tiesiog į savo kulinarinę laidą. Ir patiekalas pasigamina labai paprastai. Pagalvok, va čia matome juoda duona, yra mūsų, nereiks. Nereiks mums jos, nu na, tu vadinėk, juodas duomas tam. Jėsus, iškrytas. Čia yra šokoladinis desertinis padažas, mums jo nikuja nereikti šiuo žodėje. Paprasčiausiai įmonė, patiekalą, žinoma, tai ne batų šaukštas iš tikrųjų tas būtų akcentas, kurio mums ir nikuja iš jūs nereik, ble, kad jūs turėjai batų šaukštą padėjama. Tau ką tai ne? Ir štai. Manėga atsėdavas į drobagų krasnėlę ir žinomas 30 sekundžių, nes jau 90 šiandien prieš tai. Žabar atidaroma šalitova, čia yra margarina Delma. Jie mums reik? Ne reik, ble, na, čia tas margarina. Agurkas yra? Jau mums nereik. Nereik, man agurko reik. Sušytas, išpytas, operatorius girdys. Čia yra kefyras. Borgas dalykas. Čia maizijos senų tradicijų kefyras. Tai matos kas senas. Norėk paragauti. Oi, ble, čia gidročių vakar išytas. Kurva.